Labą dieną, su jumis aš Gidūnė Dalia Sekmokienė. Esu Laisvės alėjoje, iš lėto einu, nes ruošiuosi pirkti Pegaso knygynę knygą. Ir pasivaikštau, kaip gražiai atrodo mūsų Kaunas. O mintyse galvoju, kaip vakare darysiu video, kursiu video apie tai, kad jūs būtumėt sveiki, nes ruduo tai saldaus skonio metas. Ir kaip pasimėgauti tuo saldumu, negadinant savo sveikatos. Pasidairom aplinkui, kiek žmonių kavinėse ir valgo saldumynus. Ir neaišku, ar tie saldumynai labai sveiki ar ne. O mes pakalbėsime apie labai sveikus. Tai apie saldymedį ir medaus krūmą. Saldaus skonio metas, ką tik minėjau. Ir galime puikiai mėgautis desertais. 2000 metų sausi Suomijoje sveiko maisto parduotuvėje prisipirkom daug saldumynų. Mačiau, kad su saldymedžiu ir galvojau, kad bus keisto skonio, kaip kartais tie rytietiški su anyžiais, bet buvo nuostabaus skonio. Gaila, kad etikečių neturiu, viena tuoj pat bus, nuotrauką matot. Suomiškas saldumynas, gaminkime ir mes. Mūsų gamybininkam vedėm daug paskaitų apie saldymedžio naudą. Ir dar kartą noriu pasakyti, kad saldumynai su saldymedžiu yra labai sveiki, nebent pridėsime daug baltų miltų turinčių glitimo, nes pats saldymedis yra sveikas. Kai rašo apie jo kontraindikacijas, kad jis didina spaudimą, tai didina spaudimą tuo atveju, kaip ir druska, jeigu vartuojam per daug. Bet druskos poveikį mes jaučiame, negerime druskos kapsulėmis. Taip, jeigu per daug kapsulėmis išgersim ir pasižiūrėsim, kas mums bus, ne tik tai, kad spaudimą padidins, daug kitų gali neigiamų procesų sukelti. Lygiai taip pat ir saldymedis kapsulėmis jau reikia labai labai nedidelį kiekį, nes jis iki 50 kartų ir daugiau saldesnis už cukrų. Ypač natūralus saldymedis, jo veiklioji dalis yra glicirizinas. Tai glicirizino saldymedyje gali būti ir 20% ir 40%, lygiai kaip, pavyzdžiui, alkoholiniuose gėrimuose etilo alkoholio irgi 20-40. Tai negali pasakyti, kiek gramų to saldymedžio reikia įmesti arbatą. Jeigu tik tai per saldu kartu su prieskoniais, jūs turite kaip ir per sūru skiesti. Ir šitas augalas nuo seno naudojamas visose rytų receptūrose. Ir aš stengiuosi irgi visiems studentams duot darbus apie gydomąsias savybes ir apie suras technologijas. Ir jie suranda daug technologijų ir mes mėginom netgi pieno desertus daryti. Ir įmanoma, tikrai. Matote saldymedžio šaknį, patį augalą, o čia surašyta nauda sveikatai, kurią tuoj pat aptarsim. Rusiškai vadinamas solotka, angliškai laikris arba likris, žiūrint anglų arba amerikiečių tarmė. Lietuvoje dar anksčiau buvo vadinamas rudmenė, tik nemaišykit su rusmenė. Ir ką mokslas kalba apie saldymedį? Galima netgi ledus daryti su saldymedžiu, tiesiog truputį įberti sirupo jau paruošto, bet aš sakyčiau, kad verdant tą sirupą reiktų dėti kardamono, cinamono, muškato, riešuto, šafrano. Kas yra sirupas? Tai stipresnis šiek tiek tai saldymedžio ekstraktas, kai mes paverdam, o paskiau turim atidirbtą receptūrą, jeigu ten, sakysim, turim naminį frizerį. Frizeris yra toks prietaisas, kad plakam ir kartu užšaldoma dalis vandens ir taip iš plakto, sakysim, grietinėlės padarome ledus, nors sudėtis ta pati. Galime prieskonių mišinių ir truputį yra maltos saldymedžio į trinsūrį. Jeigu darom gėrimus lasy, pasižiūrėkite, mano irgi yra apie išrūgas ir išrūginius baltymus ir kaip iš išrūgų daryti gėrimą lasy valantį organizmą. Irgi galima skiesti su prieskoniu arbata, bet įdėjus saldymedžio. Tada organizmas labai valosi ir gauna baltymų. Ir tai yra kitoks poveikis saldymedžio negu ženšenio. Ir jis
nėra visiškai priskirtas adaptogenam, bet labai labai naudingas ir labai gaila, kad per mažai yra vartojamas. Vartokite, būsite daug sveikesni. Padeda peršalus, labai labai gerai valo visas gleives iš plaučių. Tiesiog atstato plaučius, bronchitų, laringitų, labai gerai persirgusiam COVID, nes plaučių funkcija dažnai būna nusilpus. Ir jie, mes ieškom stebuklingų vaistų, čia yra puikus dalykas. Ir dar yra, kad neutralizuoja kitų žolių pašalinį poveikį, tai yra antialerginis, už tai dedama labai plačiai žolių kompozicijas. O rytuose labai madingos prieskonių arbatos, kurios valo, bet jos visada saldinamos saldymedžiu. Ir, pavyzdžiui, jogų arbata, tai apie 20 įvairių prieskoninių žolelių senovėje buvo daroma ir dabar buvo priesta, kol pas mus gyvavo, buvo įvairūs prieskoniai, kurių svarbiausias imbieras, galbūt cinamonas, kardamonas, muskatas, apie visą tai irgi pasižiūrėkit mano video, nuorodas duosiu apačioj ir šiek tiek įdedam saldymedžio. Dabar dažnai jis pardavinėjamas 7 Jėvos namuose, pas buvo butelį, fin, sveiko maisto parduotuvėse, įvairiuose sveikatinimo mūgėse būna šaknis patarkuotos ir išdžiovintos, tai mūsų platumo augalas. Ir rytuose skaitė, o dabar ir mokslas įrodė, kad jis prailgina jaunystę, nes stiprina antinksčius, senstant antinksčių veikslas lopsta, o šiais laikais labai jinai nukenčia dėl didelių stresų ir tada atsiranda ir Cushingo sindromai, ir Crohno liga, yra labai daug ligų ir sindromų susijusi su pasilpusia antinksčių veikla, nes antinksčiai dar gamino dalis reikalingas kitiem hormonom. Ir jūs žinot, kad gamino kortizolį, kuris išsiskiria streso metu. Labai gerai tiek vaikam dėl bronchų, dėl bendro imuniteto stiprinimo, bet jiem irgi ta saldi arbatėlė, kad jie jaustų saldumą jokių būdų nepapildus. O menopauzinė moterim paskatina gamintis daugiau estrogenų, savo sudėtyje neturi saldymedis estrogenų, jūs nebijokit duoti tiek berniukam, tiek mergaitėm. Ir aš mačiau, kad ir mūsų žolininkai verda stiprų nuovirą, kartais duoda šaukštai, kas nemėgsta to skonio, kad kaip arbatą išgerti visą puodelį. Ir Europoje plačiai auga, galbūt ir Vokietijoje, ir Baltarusijoje, mūsų platumose šiek tiek gal retesnis, bet vis tiek mūsų platumoj auga. Ir be glicirizino, glicirizininės rūgšties, kuri yra pagrindinis komponentas, ji turi saponinų įvairių glikozidų ir reiškia, kartais labai labai sustiprina organizmą, nors nesiskaito, kad adaptogenas. Bet eina pasaulio top žolių dešimtuką, kurie labiausia gerina sveikatą. Ir padeda organizmui geriau įsisavinti kitus gydomuosius preparatus. Matyt, tai buvo žinoma nuo senovės, kad aš ką tik minėjau, jeigu su prieskoniais buvo maišoma. O Tibeto ir ajurvedos medicina, tai daugiausia prieskoniai ir net padmos visos sukurtos pagal šveicarų, pagal Tibeto receptūrą, tai irgi daug prieskonių yra. O pats glicirizinas tiesiog stimuliuoja trachėjos ir bronchų tiesiog virpamojo epitelio aktyvumą. Ir atsikosėjimą gerinančio savybės, su juo darom ir vaikam sirupėliai, kad, kuriems serga ir kurie turi kosulį. Taip pat glicirizinas stimuliuoja cholesterolio ir tulžies rūgščių sintezę kepenyse ir sustiprina jų išsiskyrimą į žarnyną. Taigi dar vienas preparatas labai geras kepenim. O kas svarbiausia, valo limfą. Apie limfą dabar labai labai daug yra dalykų. Vienas dalykas, mes nejudam ir mūsų limfotaka. Ir čia šiandien ne apie tai paskaita, bet turim būtinai daryti tam tikrus judesius, tam tikrus masažus limfodrenažinius. Jūs pasidomėkite, yra gydytojų puikių, kurie apie tai kalba. Bet limfmazgį, kadangi nukenksmina daug nereikalingų išsigimusių ląstelių, virusus, bakterijas, ir limfa turėtų būti kuo švaresnė, tai limfa viena geriausia valančių žolių ir yra saldymedis su prieskoniais. Ir jeigu jūs
norit pastiprinti imunitetą, tai mūsų platumose tai geriausia ir daryti su saldymedžiu. Ir dar yra spazmolitinis poveikis, taigi kam spazmai, galvos skausmai, tai mažina visą tai, arba tokia rigidiškumas visur, tai jis atsiranda ir tada pagal kinų mediciną, kai neveikia kepenų kanalas. Ir klinikiniais tyrimais, apibendrinant kalbų, labiausia patvirtintas toks poveikis – antibakterinis, tai susiję ir su limfos veikla, antitoksinis, slopina alerginės reakcijas ir jeigu reikia estrogeninis, dar kartą pakartosiu, kad savyje estrogenų neturi, bet jeigu reikia, paskatina jų sintezę. Ir labai skatinu gamint viską, mokytis iš suomių, kartu kurti, kartu daryti ne tik arbatų kompozicijas, bet ir vartoti konditerijos vaisvandenių padažų gamyboje ir, aišku, smaližiams saldumynų gamyboje. O dabar apie medaus krūmo arbatą. Jau vieną kartą nufilmavau prie lelijų sėdantį kaimo sodybą ir gerinti labai kvapnį arbatą. Kai pirmą kartą ją paragavau, galvojau, koks nepaprastas medaus skonis. Aš supratau, kad liktai medus dirbtinis, o pasirodo, tai šakelės augančios Afrikoje. Lotyniškas pavadinimas Ciklopija intermedija. Lietuviai mažai pirko, nors nuostabiai skani arbata buvo prestoj. Ir dabar retesnėse parduotuvėse rasit, labai plačiai vokiečiai ją parduodo, kai išverda stiprią arbatą, išgerina vandenį, gamina sirupą ir šitų sirupų daug ką saldina. Nes sirupė yra ne cukrai, bet labai daug pinitolio, kuris gydo kasą, visokių glikozidų, alkaloidų, terpenų ir visokių medžiagų, jų tarpė labai daug antioksidantų, izoflavonų, flavonų, ksantonų ir antioksidantai, tai yra irgi prailgina gyvenimą. Ir mano magistrantė ir doktorantės dirbo su medaus krūmo arbata ir jeigu mes nuvažiuodavom užsienį ir darydavom pranešimus apie gydomąsias savybės ir kaip nustatėm 4 būdais antioksidacinį aktyvumą, tai daugiausia klausimų. Labai pasirodo Europoje dar, kad ir gamina tuos sirupus, tai nu, tiesiog įdomiau, kad va būtų. O kad gydomųjų savybių daug turi mažai, kas žino. Nes mes tik įrodėm antioksidacinės savybės 4 būdais, tai yra, kad gali surišti laisvuosius radikalus, kuri ardo organizmą ir taip lėtina senėjimą ir lėtina neinfekcinių ligų atsiradimą. Tai yra tų visų senatvinių ligų, kad nebūtų ardomi raumenės, kad neatsirastų sunkios autoimuninės lygos. Tai visa tai reikalingi stiprus antioksidantai ir būtent, kadangi laisvieji radikalai yra įvairių formų, tai ir reikalingi įvairūs metodai atskirom formom nustatyti ir išbandyta visais metodais ir tikrai nepaprastai unikalus dalykas. Dar galima nešiosiom vaikam nuo 3 metų labai daug visokių mikroelementų, jų tarp ir geležies, magnio, cinko, vario ir mangano, taip pat antidepresantas, tai kur geriau rasti. Ir kad antidepresiniam savybėm pasižiūri, labai daug kas yra sakę, šiaip kurie žmonės jautresni išgeria, bet supranta, tai nėra mokslinio pagrindimo. Tai man reikėjo rasti straipsnių, jūs patys dar kartą kartuoju Ciklopija, intermedija, medaus krūmą, susiraskite kaip lotyniškai ir be galo daug. Reikia scientific paper užsidėti ir vien iš pavadinimų matysit, kad antidepresinės savybės. Ir žmonėm, kurie turi depresinių savybių, reiktų ne kofeino, kuris stimuliuoja va tai. Tai nėra, kad jinai raminanti arba ta. Tiesiog stiprina centrinę nervų sistemą. Antra, labai gerai moteriam, nes reguliuoja menstruacijų ciklą. Visiems ir ne tik vaikam vyresniem žmonėm, nes mažina blogojo cholesterolio ir bendro cholesterolio kiekį. Apsaugo nuo prostato ir šlapimo pūslės vėžio. Taigi ir vyram, ne tik moteriam. O Afrikoje duodama peršalimo ligom ir neseniai tikrai padaryti tyrimai ir vartotojama viena be cukraus. Kai kurios šalys balina pienu. Ir kaip pasižiūrėkite ankstesnį video apie mano saldžiasias medžiagas, kur aš kalbėjau apie stevę ir saldžiavaisį pupmedį, iš jo tai padaro sirupą. Ir medaus krūmo sirupą pardavinėja eilė firmų,
Aš turėjau netgi jų sąrašą, norėdama nusipirkti šio sirupo, nors mes jį patys irgi gaminom ir CO2 ekstraktus. Tai speciali ekstrakcija ypatingomis sąlygomis, kai nenaudojami jokie tirpikliai ir tie ekstraktai pasižymėjo irgi geromis antimikrobinėmis ir antioksidacinėmis savybėmis. Kas svarbiausia, aš jau apie keturias saldžiasias medžiagas retesnės pakalbėjau savo dviejose video. Nekalbant apie razinas, datules, visokias džiovintas uogas, kurias galima malti ir jos taip pat turi saldų skonį. Ir kaip vartota arbata medaus krūmo, tai 2-3 arbatiniai šaukšteliai užpilama 1 litru verdančio vandens ir kadangi tai yra šakelės apie 20 minučių. Ir nukošt panašiai ir saldymedis, tik tai ten ne 2-3 arbatiniai šaukšteliai, o kartu su prieskoniais mažas gabalėlis ir kaip sakau, labai sunku nutaikinti. Tai tada jūs turite, jeigu per saldus skiesti, o taip pastovėjus, kuo ilgiau stovi, tuo daugiau iš šakelių arba iš saldymedžio šaknies ekstrahuoja tų saldžiųjų medžiagų. Mėginkit viską. O tie, kurie dirbat maisto pramonėje, būtinai gaminkit įvairius produktus. Sėkmės jums!